Jau 22 vasarą iš eilės teatro gerbėjai bei mylėtojai ir vėl traukia į vieną nuostabiausių gamtos ir architektūros kampelių Lietuvoje – nuostabiuosius Kurtuvėnus. Čia po Švento Jokūbo dangumi ne dvi dienas šurmuliavo populiarumo neprarandantis legendinis teatro festivalius konkursas kartu. Ir kaip ir praėjusiais metais, taip ir šiais suvažiuoja patys stipriausi mėgėjų teatrai. Bet dar noriu pasakyti, kad šis teatro festivalis yra tarsi didžiulė va tokia graži mozaika sudėliota, kur kartu dera ir profesionalusis menas, ir mėgėjų menas, ir fotografija, ir dailė. Tai visi menai yra kartu, būtent šiame festivalyje Kurtuvėnuose. Kada ateina į rajoną vasarą, visada laukiame šito festivalio. Tai mėgėjiškių, liaudės, kolektyvų, teatrų, varžytuvės, kaip mes vadinam. Nuostabioje vietoje Kurtuvėnuose fantastinė gamta, fantastinė scena, susirenka daug žiūrovų, tai tikrai didžiulė šventė rajonui. Festivalį prie dvaro svirno atidarė Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro Bazilionų filialo Kurtuvėnų folkloro ansamblis Kurtuvė. Čia pat dvaro svirno galerijoje buvo galima aplankyti ir fotografo Mato Laužadžio analoginių fotografijų bei Algirdo Kontrimo klojimo teatro atspindžiai Kurtuvėnuose fotografijų parodas. Paroda jūsų vadinasi Žemiau jūros lygio. Kodėl toks pavadinimas? Tai prasidėjo nuo tada, kai mes su tėvu namie prūdę turėjom kasti prakiurusį vamzdį ir turėjom palysti po mūsų esamo tvenkinio lygio. Ir aš tai pagalvojau, nu va, čia yra, aš dabar lendu po savo asmeniniu jūros lygiu. Ir pagalvojau, ei, fantastiškas neblogas pavadinimas. Ir kažkaip tai tas dalykas rezonavo. Čia tiesiog norėjau parodyti tuos žmonės, kurie kiekvienais metais būna festivalyje, kurie vaidina, ir tuos žmonės, kurių jau nebėra, kurie vaidino, bet išėjo, ir lieko tik prisiminimas. Neką mažesnio lankytojų dėmesio susilaukė ir diskusija prie kavos podelio, kalbantis apie šiandieninę kultūros lauko misiją Kurtuvėnų festivalio kontekste, bei tuo pat metu vykęs betono elementų persmelktos Dainiaus Trumpio parodos Jungtis pristatymas. Aš pats esu tapytojas, tai truputį, gal sakykime, buvau pavargęs nuo tos grinos tapybos per daug metų ir magistratūrą baigęs tapybą, tai iš tikrųjų buvau jau, norėjusi kažko šviežaus naujo ėjimo į tokią tuštumą, į pilkumą, kur tikrai nėra kraštutinumų didelių ir va būtent tai priejau prie savo darbų, tai nežinau, čia galima matyti tokių konstrukcijų, linijų, kas labai ar tai yra tų mūsų kvadratinių betoninių namų. Tai bet visur kažkur yra spalva įdėta. Visgi vyšnia ant torto dviejų dienų fiestoje tapo didžiulė puokštė įvairiausių žanrų teatrų pasirodymų, virpinusi ne tik žiūrovų, bet ir komisijos širdis. Jau iškart po pirmojo spektaklio festivaliui negailėta pagirų. Mes atvežėm Miežiškių kultūros centro mėgėjų teatro spektaklį, kuris vadinasi Ilgam prisiminimui. Tai yra spektaklis paremtas mūsų krašto ir ne tik mūsų krašto žmonių prisiminimais. O ko tikimės, tai man atrodo, mes jau gavom čia atvažiuodami tą bendrystę, tokį giminystės, artimos netgi giminystės jausmą. Čia labai gera. Kokį įspūdį paliko pirmasis spektaklis? Normaliai. Gražiai dainavo. Gražiai dainavo? Aha. Kitus spektaklius žiūrėsit? Viso žiūrėsiu. Visą laiką, visas metais. Kiekvienais metais atvažiuojat? Kiekvienais. Labai, labai šiltas, nuoširdus spektaklis tikrai padarė tokį tikrai labai gerą įspūdį. Komedijų ir taip užtenka gyvenimiškų. Kaip tik noris kažko tai rimto, gero, nuoširdaus, tai čia buvo kaip tik labai pataikyta. Ar pirmą kartą? Ne, tikrai ne pirma ir, manau, ne paskutinį. Kurtuvėnų teatras tai yra žmonių, kurie mėgsta meną, galbūt nori pažinti meną, visuomet susirinkti čia, kaip sakoma, pabūti visi kartu. Nuo kiek vėliau festivalio lankytojų dėmesį kausti ir kiti spektakliai. Odit, nu, jis toks tas keistas spektaklis, šiuolaikinė dramaturgija, bet tokio norėjo režisierė.
kad kai atvažiavo statyto, ten buvo tikslas tos pastatymo, tai pagelbėti Ukrainą iš tikrųjų, pagelbėti tam konkrečiai Kijevo teatrus, Splash, kurio jinai yra režisierė, ten yra teatras mokykla, jinai ne viena ten režisierė, yra daugiau. Ir čia buvo kalba su direktorium, kuris irgi yra emigracijoje dabar, ir jisai pasiūlė šitą režisierę Manolę, kuri dabar gavus Ispanijos ten pabėgėlį statusą. Vairina atvažiavo ir po 2,5 mėnesių dirbo ir pastatė tą spektaklį. Kodėl buvo nuspręsta pasirinkti būtent Algirdo Kontrimo eiles? O todėl, kad jisai kurtuviniškis, jo čia gimtinė ir mes seniai pažįstam jį, draugaujam su juo ir jis išleido labai puikią knygą Krištolinės kurpaitės, labai gražus pavadinimas. Ir mes perskaitėm, sakom, o kodėl nepaskaityti, kaip tik Kurtuvėnuose festivalis, o čia savo poetas, kodėl nepaskaityti saviem žmonėms savo eilių. Vėl daug žiūrovų, daug nepaprastai protingų, gražių, teisingų, prasmingų minčių, pasakomų, parodomų per spektaklius į kiekvieno žmogaus širdį ir protą. Lietuviškai, paprastai, kurtuvėniškai. Nuostabu, kad 22-asis mėgėjų teatro festivalis kartu Kurtuvėnuose pademonstravo, kad mėgėjų teatras Lietuvoje gyvas, įdomus, įvairus, kad žmonės nori ir vaidinti, ir nori žiūrėti, kiek buvo visą laiką pilna žiūrovų. Ir tikrai tie debesys, kurie čia palijo, įsisklaidė visiškai ir to buvimo kartu jėga, tas bendruomenis solidarumas, jis labai svarbus. Ir aš jau savo gyvenimo neįsivaizduoju be šito festivalio, be šitų jokio patlaidų, be šito nuostabaus Kurtuvėnų svirno dangaus ir, aišku, nuostabių puikių žmonių. Komisijos pirmininkas Gytis Padegimas išduoda, kad šiais metais išrinkti nugalėtojus nebuvę sunku. Komisija buvusi ypač vieninga. Geriausia moters vaidmens atlikėja šį kartą pripažinta Kauno rajono Ramučių kultūros centro teatro Sieno komedijos Pirmaje mirė, po to apsivedė aktorė Danguolė Kasparienė. Nors moteris prasitarė, kad panašių apdovanojimų jos kaip aktorės kelyje būta ne vienas, šis iš tiesų išskirtinis. Ar sudėtinga buvo kurti šį vaidmenį? Ne, žinokit, ne, aišku, truputėlį bijau, kad galbūt temperamento per mažai bus gal, nes visgi čia yra Sakartvelo autoriaus pjesė ir sakartveliškas kūrinys, bet matyt pavyko, jeigu apdovanojimą gavau. Geriausių vyro vaidmens atlikėjų pripažintas ponios Danguolės scenos kolega Jonas Jačinskis, kuriam šis apdovanojimas priešingai pirmasis karjeroje. Geriausias jausmas yra, aišku, smagu, kad įvertino. Iš tikro, šiandien aš taip pat sakiau, kad aš pusę kojos buvau ant scenos, bent jau man taip atrodė, nes turėjau labai tokį darbingą savaitgalį ir šiandien jau tokia trečia diena darbo. Tai, kaip sakant, gal ant tos vienos kojos, bet iš visų jėgų stengiausi ir straksėjau, tai galbūt ir tai padėjo, ir pavyko, kad tas vidinis savęs spaudimas šiek tiek, norėjimas padaryti gerai ir toks rezultatas. Su pirmai dėkoju organizatoriams, savo buvusiam kursiokui Zenonui Gestautui, kad pakvietė mus. Mes pirmą kartą šitam festivalyje ir tikrai labai, labai džiaugiamės. Atmosfera puiki, organizacija puiki, viskas be jokių priekaištų. Ir labai, labai patiko iš tikrųjų. O komediją atvežėm todėl, kad tokio tipo festivaliuose tai geriausiai, kaip sakant, valgosi komedija, lengva. Mes ją specialiai pastatėm todėl, kad važiuosim į Gruziją, į Sakartvelą vaidinti. O čia yra tiek populiarinai Sakartvelė, kaip pas mus maždaug Amerika pirtyje. Tai nors tai pagrindinis prizas iškeliavo į Rokiškį. Visai žiūrovų ir komisijos liaupsės bei simpatija susižėrė Rokiškio liaudės teatro drama pagal Matildos Olkinaitės biografiją Nutildytos mūzos. Jūs taip gražiai pajokavot, kad net dingusi elektra jums nesutrukdė laimėti, tai koks tas jausmas pelnyti tą apdovanojimą? Po tokio didelio streso tai ypatingai geras jausmas, nes iš tiesų tai buvo daugiausia streso pareikalavęs spektaklis iš visų, kiek mes esam vaidinę, būtent dėl tų techninių dalykų, bet aš galiu tik pasikartoti, kad aš labai didžiuojuosi savo aktoriais, kurie nei kiek neprašiau, štai jie kvailioja toliau,
kurie tikrai svaidino, ne kiek neprašiau, nepasidavė tiems dalykams. Tai va, tai čia ne juokas, iš tikrųjų, čia yra toksai pasidžiavimas didelis. Dviejų dienų teatro fiestoje vyko ir įvairiausios edukacinės veiklos tautodailininkų prekybininkų mugės. Lankytojus džiugino ir pop muzikos atlikėjo Tonio bei Klaipėdos kamerinio orkestro ir solisto Romano Kudrašovo koncertai.